šio kamulio. Dalis iš jų yra rungtyniavę elitiniuose šio šalies klubuose. Darvydas Šernas. Ojojoj. Egidijus Vaitkūnas. Netoks. Čia labai geras jo perdavimas link Darvydo Šerno. Vėl klastingai ir protingai žaidžia Darvydas Šernas. Deja, trūksta. Universitet Krajova ekipa. Iš Rumunijos ir nusileido visų labo Maskvos Dinamo. Rezultatų 1-3. Čia gali būti kažkas smagaus. Ir kamuolys. Kamuolys neatsiduria vartų tinkle. Ar jūs galite to patikėti? Labai norisi pasižiūrėti šio epizodo kartojimą. Atrodė, kad kamuolį nėra kur dėtis. Tik vartuose. Bum. Dar vienas geras kampinis. Darvydas Šernas. Ir įdausas skrie kamuolys. Pusę minutės. Armantas Vitkauskas. Siunčia kamuolį toli į priekį. Darvydas Šernas. Ten kovo antrajame aukšte. Teisėjas rodo Darvydui Šernui geltoną kortelę. Ir tai yra Darvydo Šerno antroji geltoną kortelę.